Пораугив, блядь, ёб твою мать. Репит. Вайкишка, ну гарай, репит и репит. Да тусиков. Taip, galim. Kai čioperis dar kartą. Užtenka. Dar? Užtenka, ne? Kiek gali varyk, man negaila. Tai tavo gaidys neskamba visą. Jis išjungtas. Neišjungtas, aš tu skambinu. Baterija čia. Tu skambėjau, ką tik. Va, va dabar užtenka. Nu, žaibės.